Labadiena susirinkusiems, labadiena mūsų internetinio portalo žiūrovams. Šiandien tęsiam tą savo laidų ciklą, kuris vadinasi Lietuvos žmonių turto išpardavimas. Praėjusį kartą mes kalbėjom apie savo Klaipėdos uostą, kuris dabar matos, kad gali daryti labai greitai išvadas, kad bus privatizuotas. O štai irgi turėjom tokį dalyką kaip Lietuvos miškus, kur po reformų įvairių, jie irgi atsidūrė tokioje situacijoje, kad dabar jau neaišku nei kas valdo, nei kas čia su jais bus. Bet kokiu atveju šiandien mūsų apskrito stalo svečiai, tai pradėkime nuo to, kad trys buvę aplinkosaugos ministrai, tai gerbiamas Gedrikas Žukauskas, Artūras Paulauskas ir Valentinas Mazuronis ir buvęs valkininkų urėdijos vyriausias urėdas, ar urėdė, tik miškų urėdas Arvydas Strazdas. Tikrai, va ten prieš kurį laiką gal reikėtų šiek tiek biškiai grįžti atgal, prieš tą mūsų pradedant diskusiją. Žinot, 1944 metai vyksta karas ir Vokietijoje susirinkę buvę miškų urėdai tuo metu, susirinkę va tos vykstant karui, daro konferenciją, kuri vadinasi, kaip po karo bus atkūrinėjami Lietuvos miškai. Nu, čia kažkokia fantastika. Vaidotas Antanaitis, pirmas mūsų po atkurtos nepriklausomybės aplinkosaugos ministras, vat pasakoja šitą atvejį. Tie žmonės, kurie pergyveno, kas bus po karo, kaip atrodys mūsų miškai, buvo įkūrę tokią organizaciją Girios Aidas, turėjo netgi žiedų su ąžuolo lapais tokiais įvardinti, bet kokiu atveju turėjom tikrai gilias tradicijas. Pradėkime nuo to, kad prieš kažkur dešimtmetį, kol dar ne Jėlio, Jungtinių Amerikos valstybių Jėlio universitetas pripažino, kad pasaulyje miškotvarka yra geriausiai tvarkoma vis tik tai Lietuvoje. Tai buvo mūsų tokia pavyzdinė šaka. Ir dabar, kaip ir visą laiką, ten yra vienas iš mūsų tikrai tokių dalykų, ko mes didžiavomės, jau čia reikėtų atskirai išneikėti, kas yra lietuvių miškas, kada Lietuvos miškai užima 32% mūsų valstybės teritorijos, kurie tikrai galėjom didžiuotis, štaigi prasideda pertvarkos. Tai gerbiamas Arvydai, gal pradėkim nuo jūsų, kadangi jūsų senelis, jūsų tėvas, jūs pats, jūsų vaikai visi yra susiję su miškininkyste. Ir kaip jūs taigi 18 metais po visų šitų reformų perdarimų tapot visiškai nereikalingas šitų sistemai? Na, miškų reforma, galiu pasakyti, kad jeigu pasibaigė bent jau šiam momentui 2018 metais, bet visą laiką buvo svarstoma apie tai, kaip tobulinti miškų sistemą, patį miškų ūkio tvarkymą Lietuvoje dar prieš tai kokie 10 metų, tai tikrai atgal. Kada buvo po karo atkurti miškai, tai pačioj pradžioj buvo taikomas, sakysim, Tarybų Sąjungos Rusijos tiksliau miškų modelis ir buvo labai stambios girininkijos, po to maždaug nuo 1956 metais buvo padaryta reforma ir buvo atkurta prieškarinė Lietuvos miškų sistema. Tai atsirado smulkesnės miškų urėdijos, buvo miškų tvarkymas žymiai smarkiai suintensyvintas. Tačiau po to, kada jau miškai buvo, galima sakyti, kaip Gediminas minėjo, pradėti tvarkyti vos negeriausiai pasaulį, kaip Jeilio universitetas pripažino. Tačiau reformos dvasia, jinai tvyrojo toje aplinkoje ir visą laiką buvo svarstoma, kaip čia tą miškų sistemą dar labiau, prisidengiant gražiai žodžiais, suintensyvinti, pagerinti. Ir tas pagerinimas visas nuėjo praktiškai stambinimo keliu. Ir šiuo metu mes esam grįžę vėl į tą patį pradinį pokarinį laikotarpį, kada, sakysim, kad ir valkininkų miškų urėdijoje buvo toj teritorijoje, pačioj pradžioj po karo buvo 3 girininkijos, tai šiuo metu mes vėl turim tą patį rezultatą. Praėjus miškotvarkai ir esant dabar valstybiniai
miškų urėdijai yra vėl suplanuotos trys girininkijos. Tai nežinau, kur mes nuėjom. Aš visą laiką, kada reforma buvo daroma, sakydavau, kad viskas išeis į tai, kad bus mažinama žmonių skaičius dirbančių miškų žinyboje, bus mažinamos girininkijos. Po reformos buvo net ir oficialiai pasakyta, kad girininkijų skaičius nebus mažinamas, kad girininkijos maždaug bus 3,5 tūkstančio hektaro. Tačiau šiuo metu girininkijos tampa labai stambios, grubiai šnekant 8, gal 9 tūkstančiai hektarų. Nekalbu jau apie pačių žmonių skaičių, kiek aš dabar žinau, tai sakysim 9 ar ten 8 tūkstančių hektarų girininkijoje lieka dirbti girnikas, girniko pavaduotas ir gal dar vienas eigulys. Tai praktiškai žmonės iš miško tiesiog reformos būdu yra išvaromi, aš nežinau, kam tai daroma, dėl to, kad mažiau akių būtų. O jau kalbant apie ten sanitarinę miškų būklę, ten, sakysim, priegaisnę miškų būklę, tai visi tie dalykai, manyčiau, kad šiuo metu žymiai labiau pablogėja. Ir einama, ko gero, dar tolimesnių kelių, tai akcinės bendrovės kūrimas. Ir kada jau atsiranda akcinė bendrovė, toliau vienintelis žingsnis yra jau visiškai nesunku padaryti, kad tos akcijos bus galbūt parduodamos. Ir aš manau, kad vyksta gana spartus žygiavimas į, reiškia, valstybinių miškų privatizavimą. Gerai, ačiū. Gerbiamas Artūrai, bet jūs ėjot aplinkosaugos ministro pareigas. Ar ten aplamai buvo kažkokių problemų tuo metu, kad čia ir jūsų kolegam būtų klausimas, ar buvo kažkokių problemų, kad reikėtų kištis kažkur į miškus, kad jie blogai kažką tai tvarkos, nes aplinkosaugos ministerijos, sakykime, funkcijos apima labai daug, ten didelį sritį. Bet kas liečia miškus, va, ten, tuo metu va, jūsų atsiminimai. Tad. Miškų. Ūkis buvo tik viena iš mano atsakomybės sričių. Turiu pasakyti objektyviai, kad man teko dirbti tik vienerius metus ministru, todėl galbūt visų sričių man taip ir nepavyko dėl laiko stokos įsigilinti, bet aš prisimenu, kad atėjęs į savo darbo kabinetą, pirmą, ką man padėjo ant stalo, tai būtent urėdijų reformos studija, kuri buvo atlikta. Ir ten buvo, reiškia, keletas variantų pateikta, kad turėtų būti arba viena urėdija, kaip jau dabar yra padaryta, arba turėtų būti kur tai 15, galbūt 17, 18, dabar gal tiksliai neprisimenu, urėdijų. Aišku, aš paklausiau visų pirma, koks tikslas yra šitų, reiškia, reformos, šitų pertvarkų. Ir man buvo pasakyta, kad vienas iš tikslų, aišku, ten buvo daugiau, kad urėdijose galbūt yra netvarkos, gal jie ten ne visai susitvarko, ir medienos vagysčių, ir visokių kitokių dalykų buvo paminėta. Bet vienas iš to, kad štai miškininkai užsispyrė, nesutinka daugiau daryti kirtimų, daugiau, reiškia, atsižvelgti mūsų pramonės poreikius ir kad tiems, kurie valdo didelius kapitalus, reiškia, didelius, reiškia, pajėgumus, tenka pirkti medieną Baltarusijoje, Rusijoje, nu, vienu, kituose kraštuose, o kai mes čia turim savo medieną ir jos negalim naudoti. Ir labiausiai buvo priekaištas, net ir iš vyriausybės, kai kurių, reiškia, kolegų, kad štai mūsų miškininkai negali kainos nustatyti mažesnės, nes ne Latvijai ir Lenkai šitą daro, o mes aukcionuose vos nepakeliam aukščiausią kainą ir jie moka per brangiai. Ir vat padarė vieną, tada galėtumėm reguliuoti šitą kainos klausimą. Ir tada mūsų pramonininkai būtų labiau patenkinti. Tai bet man buvo trumpai sakant pristatyta problema, dėl ko reikėtų padaryti. Ir buvau pakviestas į vyriausybę, ten tokiam atskiriam kabinete, buvo skaidrės pateiktos, viskas parodyta. Nu ir aš pamačiau, kad čia yra rimtas klausimas, taip iš karto aš negalėjau padaryti jokių sprendimų, pasakiau, kad man reikia laiko pasitarti ir su specialistais pasitarti.
Ir galiu pasakyti, kad visgi mes nežengėm to žingsnio, aišku, teisėm tas smulkės programėlės, bet to tokio radikalaus žingsnio nebuvo daroma. Kas, aš va čia norėčiau keletą tokių faktų pasakyti, kas buvo visgi pasakyta, vat mes minim pokario laikais, visgi buvo 20% Lietuvos, reiškia, miškais užsodinta žemės, o šiuo metu yra apie 33, ten su kableliu, reiškia, ir visgi tas didėjimas yra, ir kas, vat, keistai, vat, dabar, vat, skaitai oficialius pranešimus, kad liktai didėja miškingumas, ten tas gerėja, tas viskas liktai eina į priekį. O kai pakalbė su žemėje dirbančiai žmonėmis, o šiandien klausom iš buvusio vyriausio rėdo, kad problemų ten yra pilna. Ir dabar, pavyzdžiui, aš vat, prieš eidamas tyčia atsiverčiau puslapį Miškininkų sąjungos, kas mane labai nustebino. Kai padarė reformą, iš karto buvo akcentuota, kad štai vyriausio šito miškų urėdo, tuo metu buvo pulkauninkas, atlyginimas bus 6,5 tūkstančiai eurų. O jo patarėjo 5,2 ar 5,3 tūkstančiai eurų. Nu, suprantama, gal ūkis didesnis, vienas žmogus jau čia vadovauja, tai kaip ir dideli buvo atleidimai, galbūt ir tiems žemesnės grandies bus miškininkams padidinta. Tai ne, šiandien skaitau pranešimą, kad nekonkurencinga visiškai profesija, kad žmonės negauna 1000 eurų atlyginimo, kad žemutinės ir vidutinės grandies, reiškia, miškininkai negali dirbti už tokius atlyginimus, kreipiasi į vadovus, kad faktiškai ta reforma tik tai tiems svarbiausiams žmonėms sutvarkė atlyginimą ir tokį, kad, žinai, iškilo virš, nu, sakysim, susilygino gal su prezidentu. Tai aš ką noriu pasakyti, kad turbūt tas tikslas tą miškų visą ūkį labiau pajungti pramonį ir tiems, reiškia, mūsų verslo interesams. Iš dalies aš sutinku, miškas turėtų tarnauti ir ekonominiai, reiškia, mūsų valstybės sryčiai. Bet neturim pamiršti, kad ir pagrindinė funkcija atlieka. Man patiko tas terminas, aš vis prisimenu ir naudoju, kad tai yra plaučiai mūsų. Mes galim gyventi, galim čia kvėpuoti ir turbūt geras oras ir didelis tik todėl, kad mes turim tų miškų daugiau. Nu, galbūt bus vėliau klausimas, aš dar pasižiūrėjau valstybės kontrolės audito, bet visai nesenai atlikta, tai ten irgi labai daug trūkumų yra šitam miškų ūkio vadovybėj priekaištų. Bet faktas, kad ta reforma, kuri čia buvo taip garsiai iš esmės nieko nepakeitė, iš esmės jokių sprendimų. Ir kas man labiausiai pikta, dėl ko aš labiausiai pikta, dar kaip buvęs ministras, iš karto uždeda tokį, aha, jie visi vagys, jie visi tenais tik tai susirūpinę kaip pavokti. Ar milijardas, ar kiek buvo paminėtas tada ministro į prokuratūrą kreipėsi, ir kur? Lygiai tokiu pat, reiškia, pretekstu buvo geležinkelį daromo reforma, kad ten visi vagys, bet nei tų bylų, nei tų teistų žmonių niekas negirdėjo ir nematė. Bet tik tai reikėjo, reiškia, kad nuimti tą įtampą. Tai vat, pirma, vat per tokius kaltinimus to pačio miškininko profesija yra paniekinama, pažeminama, pajuodinama. Ir dabar mes matom, tas atlyginimas jų prastas, nieks nelabai kas veržiasi į tą miškininko profesiją. Tai vat tokios reformos atsisuka prieš tuos miškų ūkio darbuotojus ir tokios reformos, nu, neapgalvotai, aš pasakyčiau, padarytos, bet toks užsispyrimas, aš dar skaičiau Navicko ministro, reiškia, pareiškimus, mes vis tiek padarysim, nežiūrint į nieką, mes tą padarysim. Sato, gerai, dėkui, gerbiamas Artūrai. Gerbiamas Valentinai, vat, jums irgi va, kaip ministrui ir buvusiam vyriausybės nariui šitas matymas ir konkrečiai apie Lietuvos miškus, va tą, ką ir kalbėjo Artūras, vis tik tai paminint, aš va dabar, kadangi teko dirbti aplinkosaugos kažkada komitete, jau ne vieną kartą, kaip Arvydas sakė, būdavo įvairūs bandymai, kad padaryt va, tą reformą. Čia minėjote, pamenu, kad Seime, kada buvo suvažiavę visi urėdai, buvo siūlymas apskrityse tik vieną palikti ir ten labai šitą mintį tuo metu rutuliojo vienu metu ėjęs to vyriausio urėdo pareigas Prusaitas toksai ten yra, ten, kad nereikia čia tų ir
visada atsirado, kas stumdavo tas dalykas. Tai dabar visą laiką atsilaikydavo, pamenu, labai didelius mitingus prie Seimo, kada suvažiavo visi urėdijų darbuotojai, urėdai iš visos Lietuvos ir parašė, kad šito nedaryti, vis tik tas buvo padaryta. Šitą reformą prieitą. Ir labai argumentuotai buvo kalbama, kad šitas, kas tai bus, kad visų žlugdyta bus, kad daug žmonių atleista. Ir žiūrėkit, pasirinktas laikas. Seimo rinkimai, lyg tai visi atsitraukia tuo metu, ten vyksta, net tas galvoj, išrenkami visiškai nauji žmonės ateina ir labai greitai padaroma reforma. Tai aš visą laiką žiūriu, va paminėtas Navickas, palaukit, o premjeras buvo Saulius Skvernelius. Tuo metu, kuris ir ryžosi. Iki to laiko visi... Karbauskis buvo. Ai, atsiprašau, Karbauskis buvo. Šiuo atveju Karbauskis premjeru nebuvo. Bet kokiu atveju buvo Saulius Skvernelis ir ryžosi. Aš kiek atsimenu ir pasakojimus, ir vat, tie, kurie žmonės dirbo ministrais, visą laiką būdavo, bet visi suprato, kad tokio dalyko daryti negalima. Mes turim konkrečias pavardės. Kiekvieną šitą aferą įvardintą į vardų ir pavardę galima padaryti. Būtent prie Skvernelio padaroma šitą įdingą reformą, kaip mano akim žiūri. Tai kas čia darosi, o dabar kas ten buvo jūsų manimai? Na, aš šiek tiek apanočiau Artūrui Paulauskui, todėl kad mano nuomonė tos reformos iniciatoriai pilnai pasiekė tikslus, kurių siekė. Padaryta didžiulės permainos, mano giliu įsitikinimu tai yra nusikaltimas prieš Lietuvos valstybę ir nusikaltimas aiškiai korupcinis, todėl kad jo pagrindas tai buvo tam tikra korupcija, aš pasakysiu, kur mano nuomonė ir kodėl. O pagrindinis tikslas buvo tai perduoti visus piniginius srautus, tai yra medienos prekyba, visus, sakykime, viešuosius pirkimus ir taip toliau į vienas rankas, tam kad jos galėtų įtakot tiek mūsų valstybės pramonininkai, aš turėjau bendį Vakarų medienos korporaciją, kuri ten vadovavo ir buvo, reiškiasi, centras viso to, po to atsirado beje tarptautinės įmonės, aš turėjau bendį IKEA, kurios irgi interesas čia buvo didžiulis. Ir tas padaryta. Ir tai pagrindinis dalykas. O visa kita, kad tai Lietuvoje didžiulė žala, kad sugriautas schema valdymo 100 metų, vadinkime, tų urėdijų ir taip toliau, taip toliau. Čia pagal jos antriniai reikalai. Tai yra vienas dalykas. Kas buvo padaryta? Tas buvo padaryta. Sugriauta visa sistema. Kas tą darė? Mano manimu, tą darė tuometinė prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri ir pasirašė tą įstatymą ir jinai šiaip jau niekada nebuvo abejinga šiaurės valstybių vadovam, šiaurės valstybių pramonininkam, tai ar paimsim kitą istoriją, ten Fortumo, ar čia miškų, ar visus kitus, IKEA ir visus kitus dalykus, jinai asmeniškai yra atsakinga už tai, yra asmeniškai atsakingas tuometinis premjeras Saulius Skvernelis ir valstiečių partijos, ir dar vadinas partija, žaliųjų partija, tai yra ponas Karbauskas, ir nebijotinai yra asmeniškai atsakingas konservatorių partija, tiek jos pirmininkas Gabrielis Landsbergis, kurie, aš manau, galbūt prezidentė užlaužė, ar dar kažkaip tai, kurie prisimesdami, ne va kažkokio tai PVM lengvatos sulaikymu, iš esmės pritarė šitam įstatymui, balsavo, sulaužė ir įvedė tą visą sistemą. Aš jau nekalbu apie vykdomosios valdžios atstovus, kurie asmeniškai atsakingi, tas pats ministras Navickas, kuris kažkaip labai keistai dabar pasidarė konservatorių ir iškėsi žemės ūkio ministrų, bet čia atskira tema. Ir atleido į Skvernelis, ir konservatoriai priėmė, tada kita istorija. Ir nebijotinai jų berniukas toks ant pasibėgėjimo, tai man atrodo, Narbutas buvo viceministras, kuris šitą sistemą stumė, darė ir panašiai. Tai va tie, kurie turėtų būti mano nuomonė teisiami,
todėl kad tai buvo padarytas korupcinis nusikaltimas, didžiulė žala Lietuvai. Pagrindinis dalykas buvo padarytas tai, kad visi pinigų srautai, paskui jau detalės, visi kiti dalykai, buvo perimti. Ir šiandien jie yra kontroliuojami būtent šitų grupuočių. Jūs pažiūrėkite, kas šiandien yra tos vadinamos valstybinės, reiškia, urėdijos valdybos nariai. Kur pirmininkas baigė mokslus, kur jis dirba, beje dar neaišku, kur gyvena. Ir taip toliau, ir taip toliau. Šiandien visą, čia kalbama apie valstybinę dalį miškų, tai yra maždaug pusė nuo visų miškų, yra valstybinė ir privatus, kurioje buvo padaryta afera žymiai didesnė negu Leo. Leo tai nors iki galo nebuvo atraukta, o čia padaryta, atiduota, pertvarkyta. Ir šitie visi žmonės, kuriuos aš įvardinau, kurie mano supratimu, pakenkė Lietuvai ir nusikalto į tiesioginę prasme, šiandien vaikšto patenkinti ir mes įsivaizduojam, kad čia nieko neįvyko. Įvyko, labai daug kas vyko ir šitą čia, o aš jau nekalbu, ką pradėjo Artūras teisingai, kad miškas tai, taip, tai yra, sakykime, gamybos ar pramonės tam tikras rytis, bet jo paskirtis, jeigu mes imsime mūsų valstybei, ir mentalitetui lietuvių, ir istoriniai, ir rekreaciniai dalykai, kaip tas auginiai galvoje, tai yra mūsų suvokimo dalykas. Ir kada buvo sunaikintas visas sluoksnis, aš turiu omeny, urėdus, kuris buvo elitas, tuometinis, sakykime, to viso, kaip mokytojai turi savo elitą, tai urėdai buvo elitas. Mes galim ginčytis ten vieno ar kito atveju, dėl ko prokurorai turi aiškintis, jeigu kas nors ir buvo, nors nieko tokių aiškinimus aš negirdėjau. Bet iš esmės tai buvo žmonės, patriotai, kurie atsidavė savo gyvenimu su šeimom, miškuose gyvendavo ir panašiai gyveno ir panašiai, panašiai. Ir mes išnaikinom ne tik miškus, atidavėm kažkam tai, reiškiasi, bet mes išnaikinom ir šitą Lietuvos elito dalį. O po to mes stebimės, kad šiandien Lietuvos elitas, nežinau, Bunkė arba Valinskas. Ko čia stebėtis? Gerai, dėkui, gerbėjai. Tai iš tiesos kartos, iškiai. Taip, apie ką aš kalbu, tai yra nesukūrimi dalykai per vieną dieną, per dėjį. Aišku, dėkui. Dabar gerbėjimas Gendrikai, pats irgi šitas pareigas ir plius dar esi ex-parlamentarų klubo prezidentas. Kaip matai, vat, kolegos, kurie buvo kažkada Seimo Lietuvos nariais, tai tenka su jais bendrauti ir aš manau, kad vat, pas jūs tikrai yra to valstybinio patriotizmo. Nes vaginint vat, tą, ką kalbėjo visi kolegos prieš jūs, tai žiūrim ant, kaip paminėsiu dar vat, tas dalykas, šitus visus nusikaltimus, tai yra daro žmonės su baltom apykaklėm. Ten yra. O dar kaip prie jų prisijungia vienas su buvusia kelių policijos, nu jau čia prasideda kažkokia tai velniava visiška, ten yra, eina buldozeris, stumia, niekas neįsiklausoma. Ir va tada kaip reikėtų vertinti šitą, mes jau įvardinom, tuo metu prezidentė yra Dalia Grybauskaitė, premjeras yra būtent Saulius Skvernelis. Ir dabar štai priima nutarimas, kada buvo ten aktyvūs tie žmonės, kurie dar urėdai, kurie palai, vienu žodžiu, kuriems skaudėjo dėl miškų, jie kreipėsi į konstitucinį teismą. Čia kreičia, kur nes Saulius Lazauskas, tas teismas priima išvadą, kad 19 metų balandžio dieną Lietuvos Respublikos konstitucinis teismas savo nutarimu pasakė, kad pripažino, kad šitis įstatymas priimtas neteisėtai. Reiškia, priimtas įstatymas neteisėtai, jisai galioja, tai palaukit, kas pas mus yra, gal čia jau daugiau Artūrių, kai teisininkui yra vienu žodžiu tos konstitucijos, kas užtikrina. Prezidentė, turbūt, premjeras šiuo atveju vyriausybės nariai ir Seimas. Ir niekam dėl to galvos neskauda. Tai kas čia pagal jūs vyksta va tada? Ir kodėl vyksta dalykai, šitie dalykai, pradėkime prie. Ja. Visada paskutiniam kalbėti sunkiausia, nes viską, ką norėjai pasakyti, pasako prieš tai kalbėti. Tai jūs pradėkite tą, kad kodėl atsitiko taip Lietuvoje ten yra. Kas jau mes jau pradedam įvardinti, pavardėm, kas šitą visą padarė. Valentinas teisingai pasakė, atėjo baltosios apykaklės. Ir jeigu anksčiau, po sovietiniais laikais, arba sakysim, kai mes atgaudom nepriklausomybę, 90 metai, buvo savi socialdemokratai, komunistai, žodžiu, jie vykdė privatizacijas ir visą kitą. Jie viską darė tai tokiam
liaudiškam stiliui, nu, kaip naudinga jam, viskas tvarko. Keičiasi kartos, ateina žmonės, baigia Harvardus, baigia Jėliaus universitetus, jie išsimoksime, jų lygis jau yra kitas. Jie bando daryti kažkokias privatizacijas ir kažkokius veiksmus jau kitam lygmenį. Pas juos viskas yra suderinta, viskas yra numatyta į priekį ir viskas yra remiantis galiojančiais teisės aktais arba pakeistais teisės aktais, ką irgi lengva padaryti, nes jie, pavyzdžiui, turi tokių ir lobizmo pamatų, gerų pamatų. Dabar, jeigu šiandien mes šnekam, tai vat jų žingsniai yra labai pamatuoti, techniški ir labai, kaip sakant, sudėlioti teisingai, dėl to, kad niekas negali prie jo prie to prisikabinti. Visą šitą darbą jie dar remia užsakomą žurnalistiką. Tai yra, kad įgautų jų darbai kažkokią prasmę, jie užsako straipsnius, tie straipsniai, aišku, nukreipti prieš tuos, kuriuos jie tvarkys. Šiuo atveju, jeigu šiandien šnekam apie miškininkus, apie urėdus, tai aišku buvo paleisti tie gandai, kad jie yra visi vagys, korumpuoti, vagė medieną ir taip toliau, ir taip toliau. Ir iš tiesos kartos, kadangi dirba, tai čia jau kaip nepotizmas vadinasi. Ir žodžiu, šitą visą mes ir matėm pačioj miškų reformos pradžioj. Tas buvo padaryta. Nekas gali šitą dalyką padaryti, gali padaryti tie, kurie turi pinigų ir tie, kurie turi tikslą. Na, aš ministru dirbau 2000 metais, tada gal tik tai formavosi, arba sakysim, tos baltos apykaklės baigė vidurinės mokyklas, dar jie nebuvo iki tiek įsišakoję. Ir pas mus pagrindiniai dalykai, tai ten, kiek aš atsimenu, buvo keisti urėdą iš vieno į kitą, tada Sakalauskas dirbo, reiškia, tai visi kažkaip buvo sušokę, jį keisti reikia ten ir visi kitą, aš vieną kartą pasikviešiau ir sakau, kame reikalas, kodėl tave nori keisti, kas blogas, geras, nu, kiek aš supratau, jisai su miškininkais rasdavo bendrą kalbą ir pats buvo tos specialybės, bet ką aš noriu pabrėžti, buvo tokios problemos, bet prasidėjo, reiškia, tolimesni veiksmai ir, kaip sakau, atėjo tos baltos apykaklės. Mano visą laiką esmė buvo tokia, nu, jeigu dėlioti pagal prioritetą, kas yra Lietuvos miškai. Lietuvos miškai, tai pirmiausia, kaip Artūras sakė, yra mūsų plaučiai. Tai yra pirmas, tai yra gamtos auginis, tai yra mūsų išlikimo klausimas. Tai yra pagrindinis dalykas, lygiai taip pat, kaip visas pasaulis dabar, vat, pergyveno ir ten verkė dėl Amazonės miškų kirtimo ir taip toliau. Tai čia yra pasaulio plaučiai, o mes Lietuva turim savo plaučius. Ir tie plaučiai yra mums būtini reikalingi. Blogumas yra tame, kad tos plaučius nori paversti verslu, tai yra biznio. Tai yra tokių pačių dalykų kaip įmonė, fabrikų, kurį galima privatizuoti. Ir va šitas gamtos sauginis reiškinys, biosferos reiškinys yra padaromas biznio reikalų. O čia yra pats pagrindinis dalykas. Kam tas yra daroma, yra labai paprasta. Tai yra biznis, tai yra kažkokios įmonės, kurios siekia ir nori pelno, ir šitas buvo pradėta daryti. Man keista, kad pagrindinis tos reformos stumėjas, arba, sakysim, buvo Kęstutis Mažeika, tai yra žmogus, kurį aš jį pažįstu nuo 89-90 metų, tai buvo vienas iš atgajos narių, ten buvo Saulius Gricius toksai atgajos vadovas, jie visi, kaip atsimenat, dar sovietiniais laikais važinėjo ten Baltijos jūrą gelbėjo, Kruonio Sąjūdžio žalieji. Sąjūdžio žalieji. Tai buvo labai aktyvus jaunimas. Tai vienas iš jų buvo Kęstutis Navickas. Jis buvo jaunas, turi dabar nuotrauką, aš su juo kažkada tai kalbėjau apie tai. Jūs Kęstutį Mažeiką ar Navicką turbiškis? Kęstutį Navicką. Jūs paminėjot Mažeiką. Galiu, bet ne, Navicką. Tai aš jį sakau, pažįstu ir man tai keistas yra dalykas, kad žmogus, kuris visą laiką buvo kaip ir žalesis, staiga ėmėsi tokių veiksmų. Man šitas dalykas yra nesuprantama, aišku, tai buvo užsakymas. Užsakymas yra labai paprastas, nes visiems parūpo, kaip uostas, kaip geležinkeliai, tai yra geras biznio šaltinis.
Ir norint šitą dalyką sutvarkyti, turėjo būti sukurta sistema. Ta sistema pas mus Lietuvoje, kaip aš sakiau, buvo pradėta kurti, kai atėjo baltos apykaklės. Kas pasidarė? Akcinių bendrovių įstatyme buvo įvesta tokia terminologija kaip nepriklausoma valdyba. Kas tai yra? Nepriklausoma valdyba tai yra iš nepriklausomų asmenų sudaryta valdyba, kuri faktiškai vadovauja tai valstybinei įmonei. Tas buvo padaryta geležinkeliuose. Kiek aš atsimenu, 7 žmonių valdyba, kur iš susisiekimo ministerijos buvo tik vienas žmogus. 6 buvo visai nepriklausomi, iš kažkur tai paimti. Kai pasižiūrėjau tos valdybos narius, tai taip ir yra. Prezidentė vieną paskyrė, Švedą, kiek aš atsimenu, paskyrė, reiškia, ministrai ten, ne ministrai, bet vyriausybė kažkur surado jų, nežinau, bet tai buvo nei vieno, kuris yra susijęs su geležinkeliais. Absoliučiai. O valstybė turėjo tik vieną balsą. Atsimenu, Neverovičius taip pat irgi, kai atėjo, reiškia, susisiekimo ministrus, mes su juo netyčia taip šnektelėjom, jisai pasakė, kad aš nesuprantu, kaip suformuoti valdybą, kai aš negaliu nei vieno žmogaus susisiekimo ministras teikti. Tas pats buvo padaryta ir miškuose, kai viskas buvo suvesta į vieną įmonę, į valstybinę miškų urėdiją, ten atsirado nepriklausoma valdyba. Kas yra? Tai yra tos pačios baltos apykaklės. Ir aš to įpabaigsiu. Ir ta sistema pradėjo vystytis labai paprastai. Pirmas dalykas. Reikėjo pakeisti miškų įstatymą. Nes reikėjo padaryti reformą. Tai buvo 17 metų sausio mėnesį buvo spaudoj paskelbta, kad bus vykdoma tokia reforma. Ministras, reiškia, Navickas dirbo nuo 16 metų, kaip žinot, atėjo Karbauskis. Ir jų partija, ir kažkodėl jų partijos programoje ir vieno iš pagrindinių punktų buvo miškų reiškia reforma. Šito dalyko aš nesupratau, prie ko čia žaliai. Aš supratau, kad jeigu ateina žaliai, tai reiškia bus kažkas miškam gero padaryti. Išėjo atvirkščiai. 17 metų sausio mėnesį paskelbė apie reformą. Liepos mėnesį Seimas priėmė pataisytą įstatymą miškų. Kas tai yra? Reiškia per 6 mėnesius. Vykstant vasarai, kitaip sakant, vasaros metu, Seimas, kaip žinote, baigė birželio mėnesį posėdžiauti, nieko nėra, susirinko, priėmė įstatymą. Įstatymas įsigalioja 18 metais. Tai yra pirmas žingsnis į, sakysim, privatizavimą. Kas toliau? Toliau panaikinama, reiškia, visa kvalifikuotų ir, reiškia, miškininkų gvardija. Tai yra atleidžiami žmonės. Visi, sakysim, paliekama tai, kas yra lojalu. Ir kiek aš žinau, tenais apie 3 ar 4 tūkstančius paleisti. Ta prasme, buvo priimtas sprendimas paleisti juos. Toliau, trečias žingsnis yra naikinamos aplinkosauginės struktūros. Tai yra irgi daroma reforma. Kiek aš žinau, ten 8 departamentai buvo, iš tų 8 pasidarė vienas. Toliau naikinamos aplinkosauginės, reiškia, kontrolės tos organizacijos. Irgi jos priklauso, visą tai daroma aplinkos ministerijai. Reiškia, pagrindinis šitų reformų darytojas yra aplinkos ministerija. Ir lygiai su tuo yra, kaip minėjau, paleidžiami straipsniai, kurie žlugdo arba, sakysim, parodo, kad korupcija yra miškuose, ne aplinkos ministerijoje, bet miškuose. Ir tokiu atveju susidaro labai paprastas dalykas. Viskas pereina į būtent baltųjų apykaklių rankas ir prasideda tokia pati privatizacija, kaip sakysim, su Igničiu mes turėjom, ne tokį. Čia viskas yra, visa šita sistema jau yra praeita Estijoje. Estijoje reforma būtent tokių pačių žingsnių ir taip buvo padaryta. Ir kiek aš suprantu, ministrui nebuvo didelių problemų, tiesiog perėm šitą patį. Mes tą padarėm, reiškia, patį. Kas dabar bus? Dar kitur žiūrėjau. Gerai, bet esmė yra kokia, kad dabartiniu metu viską perėmė, faktiškai reguliuoja IKEA, kaip Valentino sakė. Jinai turi dabar apie, aš nesuklysiu, nes apie 0,7. Gerai, kai dar vis tiek turėsi antrą ratą pašnekėti, va ten kas buvo nepaminėta. Bet kokiu atveju paminėjai IKEA. Vienareikšmė, čia gal nebūtų tiek
Mano rankose vat yra toks top 500, yra leidinys, tai turtingiausių Lietuvos žmonių 500-ukas. Vienu žodžiu, ir čia įdomi, kad po 18 metų reformos iš 23 dešimtuko, pirmam dešimtuke atsidūrė Sigitas Paulauskas. Tai visai kitom, sakykime, kitokio konteksto, mes kalbam apie politikus, o čia ir apie juos reikia. Tai yra verslininkas ir pakankamai, sakykime, žinomas ir turtingas Lietuvos žmogus ir man ant jį, dėl jo ypatingai pyktėsi neįman. Čia turbūt reikėtų pykti ne kas iš to uždirbo, bet kas visą tas padarė prielaidas, bet kaip čia skamba, pavyzdžiui, šitam, kada visiškai kitas rašoma apie kaip verslininką, ant Sigito Paulausko verslo malūno, kuris padarė tuo metu po šitos reformos, atsidūrė pirmam dešimtukė, jau ten keliom dešimtie milijonų turtas per metus užaugo, labai aiškiai pasrašyta, ant jo verslo malūno vandenį, vienu žodžiu, suka iki. Ir Sigitas Paulauskas padaryta, Seime priimta, vienu žodžiu, palaiminta miškų reforma, laiko savo asmeninę pergalę. Tai va viskas ir ten yra. Sako, jeigu kažkas nesueina, visada prancūziškai arba šarša lefam, arba šarša daržam, arba ieškok moters, arba ieškok pinigų. Tai va visi tie susireikšminė mūsų, kurie ten daro ir čia ponas Skvernelis ir tie Seimo nariai, kurie balsuoja. Labai paprasta priežastis. Uždirbo vienas žmogus, va ten yra. Ir visi tie kitos kalbos, va visi tie menkinimai, kadangi čia irgi apie tą patį urėdyvą, apie atleisinėjimą profesionalų prie to. Aš pamenu, kad gerbiamas Arvydai pas jūs buvo valkininkų urėdyjoje, buvo tiltų medelynas. Ten, kuris specializavosi būtent smėlėtose žemėse, vienu žodžiu, tuos sodinukus, ten įvairių, ką mes miškės sodinom daryti. Ten, kada jūs, sakykime, jūsų žmona buvo priversti išeiti, ten visi valė valymus, kadangi vyras su žmona, pasirodo, čia didžiausias kriminalas, dirba profesionalai. Buvo tradicinė etika. Bet šiuo atveju, tai pamenu, kad šitoj sistemoje tiltų medelino direktorė ar kaip ten viršininkė buvo žmona valkininkų girininko. Tai irgi pasirodo, kad tas negalima, čia jau urėdijos girininkijos darbuotojai ir čia reikia atleisti, bet aš ką noriu pasakyti, va, kada kalbam apie profesionalumą, tai vis tik specializavosi ir tie išminčiai, kur buvo centre, sugalvojo, kad Lietuvoje mes viską taupom, padarysim vieną medelyną, kuris Panevėžy, kur, aišku, žemės toli gražu, ne Dzūkijos, ne smėlis, molis, ten juodžemis, va ten bus auginami visai Lietuvai. Nu, proto nesuprantami dalykai, bet va, jūsų požiūrės, kas čia vyko, kodėl vyko tokie dalykai? Nu, jau čia visi jau Henrikas pradėjo, bet va, kaip pačio matymo. Tai čia, pirmiausia, tai pataisysiu, tai reiškia, Girniko valkininkų, reiškia, žmona buvo, pas mus buvo du padaliniai, ten buvo Pamerkių medelynas, kuris specializavosi auginti pušį, o, reiškia, tiltų buvo padalinys, kuriame ten buvo auginama, reiškia, mūsų regionui pietryčių Lietuvos, bet ten pagrindinė buvo lapuočiai auginami ir, reiškia, eglė, tai čia, kad paskui būtų tikslumas. Dabar, kaip galima būtų pasakyti apie tos reformos vykdymą, tokį laipsnišką, gana iš toli pradėtą. Sakysim, jau sustambinimas įmonių, tai paskutinis etapas, bet prieš tą etapą tai buvo vykdomi tokie mano akimis paruošėmėjai, kaip sakyt, darbai. Tai, sakysim, tai būsimai vienai įmonėje buvo ruošiamas pagrindas. Taip, toks pagrindas tai yra, vat, sakysim, medelynų stambinimas, reiškia, buvo, kai urėdijų 42 Lietuvoje, tai praktiškai vos ne kas antra urėdija turėjo savo medelyną, daigyną ir buvo auginami sodmenys ir valstybinėms miškams ir kartu to zonos pas mus, pavyzdžiui, ir kitose urėdijose pirkdavo privačių miškų savininkai. Tai buvo sprendžiama ta tokia ir regioninė kartu problema dėl sodmenų apsirūpinimo. Bet kadangi matyt buvo jau vaizdas, kad čia reikia ateity turėti vieną įmonę, tai kartu tam pagrindas buvo prisidengiant, sakysim, tų medelynų tam tikrų neefektyvumų, sakysim, reiškia, našumo trūkumų, reiškia, būdavo kalbama, kad reikia medelynų sustambinti ir
bus našumas, efektyvumas didesnis, nors ir mūsų leidyja savo, pavyzdžiui, įrodė netgi labai aiškiai, kad, sakysim, mūsų medelynas buvo tikrai, reiškia, pelningas, ir pelningas ne tai, kaip kai kas kaltino, kad mes dirbtinai tą buvom padarę, bet tai tikrai ne. Ir būdavo sodmenys kokybiški ir užauginti, ir mes buvom, čia reiktų kalbėti dar bendresnio prasme apie valstybės lėšų švaistymą, kadangi buvo investuota į tuos medelynus, ir mes buvom parengę ir, reiškia, padarę modernizavimo projektus, ką darė ir generalinė miškų urėdija, turėjo savo įvaizdą, kaip tai viskas bus. Tačiau visi tie projektai, kuriem galiu pasakyti, kad buvo išleista ir nemažos pinigų sumos, nugulė į stalčius, viskas buvo užmiršta, kartu buvo uždaryti tie medelynai, prisidengiant, kad jie nemodernus, nors kad būtų modernus, tai tikrai reikėjo investuoti ir mes būtume investavę į tai. Buvo sumažinta, sakysim, vietinių žmonių įsidarbinimo galimybės, vienas iš dalykų, jeigu per modernizavimą, tai tikrai ten būtų darbo vietos buvę, ten, sakysim, mūsų medelyne dirbo apie 40 žmonių, iš valkininkų, iš aplinkinių ten, tiesiog būdavo susidarę tokios kaip ir, nu, kaip čia pasakyti, šeimos, kurios jau savo ateitį matė susijos, sakysim, tam tikrą prasme su miškų sistema ir jiem tiesiog teko irgi visą šitą užmiršti. Tai yra viena ta blogybė, kalbant apie reformą, toliau, sakysim, kažkaip miškininkas galėčiau iš planai miškų sistemą, jinai atlieka, sakysim, miškų sanitarinį vaidmenį, užtikrina ten miškų atkūrimas, kartu ir ta pati eksploatacija, tai pavyzdys, dabar, sakysim, pakalbėčiau ir ne vieną apie medelynus, bet galiu paminėti, aš jau 5 metus stebiu, kaip viskas vyksta toje teritorijoje. Tai, sakysim, sanitarinė miškų būklė. Mes specialiai laikydavom brigadas Girnikijoje urėdijoje, kad būtų galima užtikrinti sanitarinę miškų būklę, nes miškininkai mes puikiai žinom, kad, sakysim, kenkėjai miškuose veisėsi tam tikrų metu, sakysim, pavasarį, ten dalis, reiškia, link vasaros vystosi. O kaip dabar, pavyzdžiui, užtikrinamas sanitarinė būklė? Matai, kaip čia buvo anksčiau, eglynų džiūvimas buvo, tai dabartiniu metu, sakysim, matai žydinius miškuose išdžiūvusių anglių, atvažiuoja medkirtė kirsti sanitarinės būklės gerinti rudinį, pavyzdžiui. Aplamai čia reikia visoje teritorijoje užtikrinti tuo pačiu metu, bet tas yra tikrai neužtikrinama ir jau spaudoje pasirodė ne vienas straipsnis, kad sanitarinė miškų būklė yra bloga. Tai tas kompleksinis miškų ūkio tvarkymas iš vienos pusės, kada paskelbė per viešuosius pirkimus, darbų pirkimas, tiesiog stambūs rangovai, jie negali vienu metu atvykti į vieną Girnikę, į kitą ir į trečią. Ir va čia yra viena iš tokių pagrindinių blogybių, kurie aš manau, kad ateity dar labiau pasimatys su klimato šiltėjimu, bet kartu šiuo metu, jeigu toliau tai bus einama tuo kelius stambios gamybos, tai sanitarinė būklė miškuose tikrai pablogės. Aišku, tai kažkada Baranausko pasakyti žodžiai, kad kalnai kelmuoti pakalnės aplikė, kas jūsų grožiui senoviniam tikim, at apsisuko ratas ir vėl. Čia iš tikrųjų gerai buvo paminėta, kad mes labai visi ten Lietuvos valdžios tarptautiniuose visuose renginiuose, čia ir tos Tiurberg palaiko klimato šėlimą, o savo ponosim išdalinėjo tokius dalykus, kur iš viso, nežinau, at čia gerai. Artūrai, kadangi jūs dirbot Lietuvos Respublikos Seimo pirmininku, kada
premjerų buvo Algirdas Brazauskas ir visi kažkada palygino šitus premjerus Saulius Skvernelis su Brazausku, tai man žinot, pirmas tokias mintys kyla, kad čia civilizacijų susidūrimas kažkoks. Tai jeigu premjerą Brazauską mes galėjom kažkokį Marcinkevičių žodį kalbėti, sakykime, nors jis kažkam patiko, kam nepatiko, aš mačiau jau akysę šeimininką, o čia matau žmogų, kuris išparceliuos, ką tik tai nori, va ten dabar tą, ką matom, ten yra, pridarys tokias reformas ir kai matai šitokias piniginės sumas, kur kažkas praturtėja, nu klausykit, nu man daug klaustukų, kas gali paneigti, va iš tos mūsų lietuviško folkloro kyla, bet labai norėtų su jūsų, sakykime, matymai dėl konstitucinio teismo visas šitas ir kitas dalykas, kada mes matom, kad dabar Lietuvoje nesiskaitoma su žmonėm, tai vis tik tai vyko mitingai, vyko miškininkų suvažiavimų priimtos deklaracijos, ten yra, niekas į juos nežiūrėjo, niekas nekreipė dėmesio, bet kas jau čia valdžiažmogiai pas mus kažkur tai atsidūrė, kurie aplamai niekas nerūpi, tik išparduoti, tai tam kartu įsigyti, nu, čia visur aš ką matau, tai vištos dedančios auksinius kiaušinius yra vienu žodžiu pardavinėjimas svetimiem. Tai nu, į tą, kad nereaguoja į žmonių šauksmą, galima sakyti Šimonytė žodžiais, išsirinkot, dabar palaukit. Kitus išsirinkit. Ateis rinkimai, pakentėkit dabar. Tai va, toks būtų atsakymas šios valdžios. Iš kitos pusės, tai va, čia apie valdybas kalbėjo. Kas įdomiausia, kad tuose valdybose nelieka specialistų. Pavyzdžiui, tas pats pulkaunikas, jis irgi yra finansistas, jis su miškais nieko, nu tiesa, jis matyt suprato žmogus ir pasitraukė. Tad čia lygiai ta pati kompanija, kur mes jau turėjom, Rokas Masiulis, Kreivys, iš ta pati, kur eina per visas šitas rautas. Bet kodėl jiems svarbu? Jiems svarbu piniginiai srautai, jiems svarbu visi, vat, reiškia, šitie piniginiai dalykai, aplinkos auginių dalykų jiems tiesiog nebelieka reikalo ir poreikio stebėti. Jie mišką mato kaip galimybę uždirbti pinigus. Vat ir viskas. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, aš kalbėjau apie auditą, pasižiūrėjau valstybės kontrolę. Tai jie rašo, kad sulėtėjo tempai reiškia, šito miško žemės plėtros. Jeigu būtų, vat, pavyzdžiui, numatyta 35% iki 30 metų, tai jie paskaičiavo, kad pagal tuos tempus, kokie dabar yra paskutiniais metais, geriausio atveju pasiektų tik tai 2047 metais. 17 metų reiškia vėluos tą strateginį tikslą, kurį patys išsikėlė. Tai reiškia, matyt, kirtimai daugiau laiko užima. Kitas pasako, ne tik tai, kad tų tikslų jie nepasiekė, bet sako, vėluojama nustatyti buveinių apsaugai svarbias teritorijas. Reiškia, toliau ten yra vienas iš pastaba, kad saugomos teritorijos sistema paini, netitinka pasaulinės gamtos apsaugos organizacijos nustatytiems kriterijams, saugo ne gamtinės vertybės, bet kultūrinės vertybės dažniausiai. Tai ir daugiau ten įvairiausių pastabų, tai kai matai, kad šios dienos, reiškia, ta vadinama valstybinė miškų urėdija, labiausiai susirūpinusi sąvokų, reiškia, šiandien, reiškia, sugalvojimo. Kaip pavadinti žmonės dirbančius miške? Tai miškininkai rašo, kad eigulys, urėdas, miškininkas, tai seni žodžiai ten duoda pavyzdžius, kad ir Latvijoje, ir Suomijoje panašiai žmonės vadinami, kad nereikia naujų sugalvoti. Ne, reiškia, kažkoks tai sėdi žmogelis, kuris staiga didžiausia mato proveržį sugalvoti naujom pareigybėm. Tai jau, miškininkai sako, jau sugalvotas tas regioninis padalinys. Jau sako, gražinkit urėdijas, buvo normalus pavadinimas urėdijas. Nu sako, jeigu kažkam, reiškia, iš tų jaunų kelio alergiją, pavadinkit miškų ūkiais, kaip ir buvo, reiškia. Taip, tai palaukit, tai čia tai negaliu neįsiterpę su lietuvių kalboje iš universiteto Vilniaus eina jau žmoga, tai čia irgi kažkur tai iš tos serijos turbūt. Gal irgi reikia kažkokį neutralaus, nežinau. Tai dabar yra dar pavadinimas žvalgas, miško žvalgas, reiškia. Kažkada buvo. Jo, tokį siūlo įvesti. Kuopa, miško, kuopa, reiškia. Vienu žodžiu, užsiminėja, vat,
kaip sakyti, filologiją, vietoj to, kad saugotų gamtą. O iš tikrųjų akcinė bendrovė tapus miškų urėdijai atsiveria galimybės tas akcijas pardavinėti, ką mes matėm sėkmingai su Igničiu. Ir tada apie jokį viešą interesą, apie socialinį interesą, nors ir dabar, va, kiek vietinių žmonių atleista iš darbo, turbūt jie iki šiol dar jo ieško. Tai tapus privačiam, reiškia, arba akcijai gali privatizavus, apie jokias tokias problemas nieks nekels. Vienintelis tikslas bus pelnas, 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 pelnas. Tai galbūt ir yra šita reforma būtent į tą labiausiai ir nukreipta. Ir to tikslo yra siekiama. Ir jeigu, nežinau, kokios jėgos reikia, ar tikrai laukti kitų rinkimų, kad sustabdyti šitos dalykus. Nes nu, kažkas turi įvertinti, ar geležinkeliuose pasikeitė situacija. Ne, mes matom, kad viskas eina į minusą. Aišku, dabar ant karo viskas suverčia. A, miškuose liktai dar karo nėra, kodėl ten reiškia tokia situacija? Tai yra partizano pakvirtė. Miškuose jau žmonių nelieka, aš jau minėjau, bet darbuotojų ten praktiškai, už tai galbūt, kokie minėjo, atsiranda ir žvalgo pavadinimas, kadangi jis jau turi tik tai pasižvalgyti. Miškininko, ne? Ne, čia gal tik tai trumpai įsiterpsiu prieš Valentinui suteikdama žodį, kad kada kalbama, kad miškų plotas didėja, tai yra paprasčiausia, jie kalba apie pačio miško plotą, kuris nesikeičia. Jeigu ten esat turit nusipirkęs kažkokį žemės sklypą ir tam įeina miškas, tai tu ten kiek beiškirsi, jis visieną lieka miškų. Ir kada mums akysi, parodo, kad va, šitiek miško ploto yra, taip, bet tik tai pažiūrėkim, kaip tie atrodo. Bet kokia atveju valentizė... Jis varsto, kad tas miškas, kur savaime užaugo, kad jį reikia greičiau inventorizuoti ir priskirti prie miškų. Dar, jeigu galiu įsiterpti dėl to savaiminio miško, dabartiniu metu, kada yra energetikoje didelė krizė ir biokūro trūkumas ir ryšim su santykiai su kitom valstybėm, tai šis savaiminio miškų plotas yra dabar labai mažėjęs. Aš žinau iš to pavyzdžių, kad daug savaiminių miškų dabar, kadangi jie dar neįteisinti miškų, jie yra iškertami biokūrui ir dabar tampa plynumos. Jų kol kas niekas apie tai nekalba, bet aš sakysim, vieno Varėnos rajono kartu, kadangi iš Lazdijų rajono sukilimo, tai aš tiesiog esu matęs per ilgą laiką, kaip tos teritorijos keitėsi ir dabar jos vėl tampa plynumom. Daug savo bet kokie atveju, Valentinai, tau čia toks biškiai politinis klausimas, va, jau čia gerbiamas Artūras paminėjo, kad ten yra Šimonytė, pasakė, ateisit, įsirinksit kitus. Ir aš dabar, žinai, žiūrėdamas, kas vyksta Seime, aš manau, kad nereikia būti dideliu išminčium, kad po kitų rinkimų ten konservatorių bent jau tokiam kiekį ir valdančios gaumos tikrai neliks. Bet aš matau kitą dalyką. Dabartinis opozicijos lyderis Saulius Skvernelis, kad ruošiasi rinkimą. Ar jis yra ruošiamas rinkimą? Palaukit. Jau čia Henrikas paminėjo, Navickas, kuris buvo ir prie Skvernelio, ir prie konservatorių. Jeigu pažiūrėsim tuo metinę Skvernelio vyriausybę, kiek to vyriausybėje buvo prezidentės Dalios Grybauskaitės žmonių iš aplinkos vyriausybės sudarinėjo. Dabar žmogus, kuris nu, pakankamai padarė daug Lietuvai, vienu žodžiu, ten tos žalos, jisai labai gražiai, vat aš kažkaip nemačiau nei Henriko, nei pačio, nei Artūro, kažkur tai būtent LRT televizijoje. O tik tai vakar va, įsijungiu, gegužės pirmą, sugalvojo kažkas tai ten iš liberalų padaryti nedarbo dieną. Kažkokia pirmas Skvernelis duoda interviu, kad to daryti negalima, nes čia žmonių šventė reikia ginti. Negana, kiek jisai jau vien šitoj mūsų minimui temai žmonių be darbo paliko miškuose. Tai yra, aš akivaizdžiai matau savo žmogų, kuris yra, mano akim žiūrint, vardan Lietuvos partija, tai yra konservatorių filialas opozicijoje ir labai sėkmingai ruošiamas kitiem rinkimui, kaip pas mus, nuo kairės, nuo vieno pusės į dešinę, nuo Jono ant Petro. Ir čia pamatė šitą sistemą labai gražiai, mes tie mūsų, kurie strateguoja kažkokius tai iš galvos valdžia žmogiai rinkimus, savo žmogų, kuris lyg tai čia bando vaidinti opozicijos lyderių, ruošia
kitiem rinkimams ten yra. Ir jau, ar pas pakomentuokit va šitą situaciją. Va, mes matom Lietuvos geležinkelį prie Sauliaus Skvernelio ir jis dabar šokinėja. Vienu žodžiu, kad ten jūs ten, kada susisiekimo ministras Kuodis paminėjo tą dalyką, kad savivalda susimokėkit, nes nuostolingi jau darosi tie. Jisai ten šoka už geležinkelius, jisai šoka už žmonės, kada pačio privesti padaryti tie dalykai yra. Nu, Gediminai, ką aš galiu pasakyti? Tik tai liaudės žodžiais, nieks kičia, nekals mergužėlė tu pati. Patys mes kalti mūsų žmonės, kad jų tokia atmintis, kad jie tiek tai atsimena, kas ką padarė praėjus, kažkuriam laikui nesiplėskim, imkim tuos pačius miškus. Užteko, kad nors vienas iš politinių veikėjų, ar tai Dalia Grybauskaitė, kurie čia dabar vos ne ant rankų nešioja, čia visi džiaugiasi, kad jie Europos kažkokias postas ten jais, neis ar panašiai. Ar Skvernelis, ar tas pats Karbauskas, ar Gabrielis Landsbergis, nors vienas iš jų būtų pasakęs, vaikinai, mes nežaidžiam tų žaidimų, mes matom, kad čia yra daromas nusikaltimas Lietuvai. Viskas, tas įstatymas nebūtų praėjęs ir nieko nebūtų toliau pajudėjęs, nors vienam iš jų, užsijėmus tokią poziciją. Nei vienas to nepadarė. Aš suprantu, kad Navicką galėjo išmesti ir pakeisti naujų. Ministras nesunkiai pasikeičia, bet ar ten viceministra. Bet ir tas tarnavo lygiai su tais pačiais motyvais. Ir jūs dabar išeikit gatvėj ir žmonių paklauskit. Ar atsimenat, ką blogo Lietuvos miškam padarė Grybauskaitė, Skvernelis, Karbauskis ar Gabrielis Landsbergis? Aš užtikrinu, kad 99,99% sakyt, baigėt, aš pirmą kartą girdžiu. Vat apie ką mes kalbam. O, kad šitoje vietoje, vat jūs pacitavo to vakarų medienos pono Paulausko ten citatą, kad jis nugalėjo. Taip, jis nugalėjo šitoje vietoje ir nugalėjo stipriai. Tik labai gaila, kad jo nugalėjimas arba jo pergalė yra visiškas pralaimėjimas Lietuvos valstybės. Mes dar nekalbėjom, kokį smūgį tai padarė savivaldai ir regioniniai politikai, kadangi ir tie žmonės elitas, ir įmonės, ir taip toliau, kaip toliau, tai buvo vienas iš regioninių, sakykime, ramos taškų, kaip nori juos pat... Ir taip toliau, ir taip toliau. Ir jeigu šiandien nu, tvarkoj, reiškia, Skvernelį po tų rinkimų jos su Karbausku neišrinko. Bet išrinko tą patį Gabrielių Landsbergį, be kurio balsų nieko nebūtų įvykę. Susimenu, kokį jie ten cirkas sužaidė paskutinį vakarą, išeidami, kad mes, kad, reiškia, PVM šildymui lengvatą iškovojom. Tai yra akių dūmimas, blefas, pardavinėjant valstybės interesus. Taip, kad yra vienintelis vaistas arba vienintelis variantas, kad mūsų visų atmintis šiek tiek atsistatytų, gal bylo reikia daugiau Lietuvą užvežti, ar dar ko nors, kad tai reiškia, mes atsimintumėm, kas ką darė, kas ką padarė ir kokie to rezultatai, o ne pasiduotumėm, vat, kaip jūs sakot, ten nupirktų ar įtakojimo akivaizdžiai televizijų, ar internetinių portalų. Čia Delfi pasidarė konservatorių partijos, reiškia, tuo laikraščių, sienų laikraščių ir nieko kito. Atsidarykit kiekvieną, kiek, nu, visi puikiai tą žino. Ir mes visi tą virškinam, mes visi tą žiūrim ir atėjus rinkimų dienai labai greit užmirštam, kas buvo prieš keletą, sakykime, mėnesių, nu šiuo atveju prieš keletą metų, kad buvo padarytas didžiulis, dar sykį pasikartosiu, mano manimu, korupcinis ir labai žiaurus smūgis Lietuvos valstybė. Į jo plaučius, kurie yra netoli širdies. Gerbiamas Genrikai, bet iš to, ką kalbėjo Valentina, žinai, man prisiminiau profesoriaus Gylio, buvusio mūsų užsienio reikalų ministro, buvusio Lietuvos Respublikos Seimo nario, citatą tokia viena pasakyta prie šito stalo, jeigu sako, mūsų marsiečiai žiūrėtų, kas daros Lietuvoj, darytų analizę, tai jie maždaug padarytų išvadą.
to, kad čia šitoj valstybėje gyvena idiotai, kaip jie elgia su savim. Ir dar vienas tiesiog to pačio profesoriaus Gylio man įstrigo atmintį vienos knygos pavadinimas Lietuviai tauta, kuriai nereikia savo valstybės. Ar iš tikrųjų mes prie šito stalo kalbam ir matom tos pačius profesionalai nereikalingi, tą, ką turim geriausia ir kuo galim, pirmiausia visi mato, kaip čia tą dalyką parduoti, gauti pinigus ten yra, kas čia daro su noru? Kaip, tas ir darosi. Esmė tokia, kad mes dabar šnekam apie miškus, bet darosi tai, kad visa valstybė pasidarė kaip miškai, kurie galima išparduoti, išparceliuoti tiesiog ir turėti iš to labai didelius pinigus. Ir šito užsiminėja, būtent dabartinė dauguma, buvusios vyriausybės. Aš kiek atsimenu, tai man Seimas kažkur tai dirbo normaliau iki 8 metų, kol neatėjo Valinsko, reiškia, tie televizionščikai visi į eterį. Atsisėdo į Seimo pirmininko poziciją, visas Seimas buvo kaip šou didelis ir nuo to laiko Seimas pradėjo, to prasme, atrodyti kaip, nu, kaip tik kaip dviračio žinias. Ir niekas dabar nesikeičia, nes keičiasi tik žmonės, bet esmė yra ta pati, netgi dabartiniai konservatoriai atėjo. Jie tokie patys dviračio žinių veikėjai, jie viską pasidarė tam, kad sutvarkytų, reiškia, savo reikalus, energetinius reikalus, miškų reikalus, uosto reikalus, geležinkelio, taip, kad būtų galima juos numenkinti, sumažinti vertę ir paskui privatizuoti, sakant, kad šitos įmonės yra nepelningos. Jos bankrutuoja, tai ką, valstybė turės dar ten įdėti bankrotus ir visą kitą. Tai visos urėdijos ir nupelningai. Jo, tai čia yra kitas dalykas, čia žinai, kaip tu žiūri į balansą. Balansė yra pajamos, kiek tu uždirbi ir išlaidos, kiek tu žinai praleidi. Taigi tu pajamas uždengi, tai tu matai tik tai išlaidas ir nuostolį. Tai čia yra kitas dalykas. Bet man tai keistas yra šiaip toks principas mūsų Lietuvos. Mesgi esame Europos Sąjungoje, mes, reiškia, organizacijose ir vis kita. Dabar totaliai yra paskelbtas gamtosauginis, reiškia, reikalas. Mes visi už gamtą, už tyrą orą, prieš CO2, mes viską kovojam, viskas tvarko. Tai pala, jeigu mes šitą dalyką darom, tai kaip mes darėm, daryt priešingai. Tai yra tos plaučius miškus, reiškia, paversti biznį objektą. Biznis tai yra tai, kiek mes iškirsim ir parduosim. Ką mes parduosim? Aišku, ką? Kas daugiausia jų reikalauja tų medienos, sakykime. Nu, sakykime, gamyba dar pusė bėdos. Jeigu mes, reiškia, parduosim gamybai, tai dar už tos gaminius gal darysim kažkokius ekonominius efektus. Bet iš esmės mes pardavinėjom ne gamybą, mes žaliavą pardavinėjom. O žaliavą pardavinėti visada yra pigu, bet naudinga tiem, kurie perka. Tai čia ir yra visa esmė. Aš vat praeitį kartą pradėjau nebūti. Kas daugiausia suinteresuotas mūsų miškais? Aišku, skandinavai. Dėl ko? Dėl to, kad jie pas save nenori kirsti. Švedai buvo iki 12 metų kažkur viena iš, reiškia, po Kinijos, Lenkijos ir Italijos Švedija buvo daugiausiai iškertanti savo miškus, paskui jie sustabdė šitą. Nes jis pamatė, kad aplinkui galima rasti žymiai pigiau, nes perkant žaliavą tu moki mažiau ir iš jos paskui gamint produkciją. Tai tos IKEA'os atsirado tenai iš Švedijoje. Paskui jie pagalvojo, tai ką mums dar mokėti už transportavimo išlaidas, dabar mes IKEA pastatom, reiškia, tose šalyse. Bananų respublikai. Jo, bananų respublikai, kur yra miškai, tai mums nereiks net vežiuoti. Ir ką padarė, tai taip, ir įkūrė IKEA, kur Kazlų Rūdos miškose. Nekur kitur, jiem nieko nereikia daryti. Ir jie šiuo metu turi maždaug apie 0,7% Lietuvos miškų, apie 15 tūkstančių hektarų jau turi savo privačių miškų, kurie daro, ką nori. Ir dar investuoja... Buvo vieną urėdiją. Taip. Ir dar investuoja, kiek aš girdėjau ir skaičiau, apie 500 milijonų plėsti IKEA gamybą, kad Lurdos, reiškia, šitam visam regionui. Tai jau ne vieną, jiems tada kokias dvi ar tris darys. Nes ten yra, tai esmė sakau ir, jeigu mūsų valstybės vyrai, arba tie pagal Šimonytę, kurie ateis
supras, kad miškas tai yra prioritetas, tai yra gamtos, tai yra miško biologinė įvairovė, tai yra turizmas, tai yra, reiškia, rekreacija ir taip toliau. Bet ne biznis, ne medienos pardavinėjim, bus viskas tvarkoje. Bet norint tam, reikia padaryti keletą žingsnių. Pirmiausia, reikia pakeisti įstatymą ir tas nepriklausomas valdybas panaikinti iš karto. Nes tai liečia ne tik miškus, tai liečia ir bet kokį valstybinį turtą. Arba jas, reiškia, reformuot, padarant taip, kaip buvo seniau. Čia yra nesudėtinga. Paliekant galbūt vieną, jeigu Europos Sąjunga reikalauja tokių dalykų, aišku, paliekant vieną iš penkių, sakysim, valdybos narių, vieną nepriklausomą. Prašau, laisvas balsas visada reikalinga. Bet keturi turi būti tos srities specialistai ir iš ministerijos, iš vyriausybės, kažkur deleguoti žmonės, kurie būtų atsakingi už mūsų Lietuvos turtą. Ačiū. Aš tik papildydamas šiek tiek Henriką noriu pasakyti. Mes dabar kalbam tik apie pusę miškų. Tai yra apie valstybinės miškus. Labai įdomus procesai, dar įdomesnė, vyksta privačiuose miškuose. Ir tą, ką pradėjo Henrikas, jeigu šiandien kas nors pasikeltų, kas supirkinėja privačius miškus, tos trys ar keturios firmos, kam jos priklauso ir kam iš tikrųjų šiandien antra pusė Lietuvos miškų, kuri šiandien mes sakome, kad ten privatus, ten mes nesikišame tarsi ir viskas tvarkoja, į kieno rankas jos pereina ir panašiai, ir sudėtume su procesais, apie kuriuos mes šiandien išnekam valstybiniuose miškuose, tai mes pamatytume, mėlėjai, kad savo miškų mes jau nebeturime. Ten yra portalai iš tiesių ir tas atsimena, lyg ir triukšmelis kyla. Reiktų čia priboti miškų pirkimo plotus, ten kažkokius, tai tu visas plotus. Tai natūra, tas ploto ribojimas. Nieko nereiškia. Taip, spauda visa nutilo, visi patenkinti, visi vaizduoja, kad nesupranta, kas ten vyksta. O ten vyksta mūsų valstybės išpardavinėjimas. Nieka mažesnis, jeigu ne didesnis, negu toj srity, apie kurią mes dabar kalbame. Didžiausi entuziastai yra šitos reformos. Ne, tai apie kažką, jie eina dviejų frontais. Bet yra ir dar vienas, reiškia, fondas, kuris priklauso Švedijos kapitalui ir pas mūsų pirkinėja žemė. Nes tai įsitikės įmonės, aš kiek žinau, kad gerai, norėdamas nupirkti mišką, jau dabar turi gauti šitą iš žemėtvarkos pažymą, kad tu neturi ten to 500. Buvo 1500, bet prezidentas vetavo, aš kaip prisimenu čia. O koks dabar liko 500? Gerai, aišku, mūsų laikas jau baigęs, man atrodo, kad tikrai, kurie žiūrės, bus pakankamai, turės įdomų pokalbį ir žiūrėdami mūsų šitą apskritą salą diskusiją. Tai dėkui. Visi.